Ketvirtadienį apie 16 valandą greitkelyje Vilnius-Kaunas-Klaipėda susidūrė sunkvežimis ir lengvasis automobilis. Dėl avarijos sutriko eismas. Transporto eismas buvo sustabdytas maždaug 45 minutėm, o prieš 17 valandą atnaujintas. Eismo įvykio metu nukentėjo lengvasis automobilis ir vilkikas. Lengvajame automobilyje buvo prispaustas vairuotojas. Ugniagesiai hidraulinės įrangos pagalba išlaisvino nukentėjusi ir perdavė medikam. Ir vėliau ėmėsi kelio atitvėrimo darbų. Su diskiniu pjūklu nupjovė metalinę atitvarą, kuris gulėjo skersai kelio. Buvo uždarytas trumpam eismas. Ar čia dažnai tenka imtis eismo uždarimo priemonių? Tokiais atvejais tenka, kad negaliu pasakyti, kad dažnai. Šiuo atveju buvo organizuotas eismo nukreipimas per Žemaičių plentą ties Viduklę. Dabar, kadangi atsidarė eismas, kai tik atsilaisvins, bus sustatyti greitį ribojantys ženklai ir kaip matot, atsidarė eismas jau dabar per magistralę, tik tai biškį sulėtės, bus apsunkintas. Vairavot sunkvežimiu, kaip viskas įvyko? Priekinį padangą kairėje pasišovė ir viskas. Sprogo padangą ir jūs metė į kairę pusę? Taip. O kaip lengvasis automobilis? Jūs nutrenkėte jį? Lengvasis, va šičia, aš jį į šoną jam trenkė. Šičiais iš prie nuo Kauno atvažiavo ir aš tiesiai iš šono. Kaip ėjo mašina tiesiai, o man viskas į priekis išdaužyta, užgesęs variklis ir man šansų nieko nebuvo. Aš galvoju, kad aš apsiversiu, pradėjau vartyti, išstukinėtis. Bet pačiam jokių sužeidimų smarkių neturi? Biškai ranką susitrinko.